Palauk, dar nedaryga, tuoj. Ir kiti dar vieno reikia. O dabar šitą kurvą, tai visą štai nuvaizdą. Man tai kiek... Jau lakas. Dari, gad. Nu žiūriu. O, kurva tu. Netelk taip. Gerai, aš ten, paimk, ten plesk. Bet, ne, Važiuok, ja, aš varyk. Niekas išlaik. Aiti, na. Girdi. Čia tas jau kareskė dar. Čia žiūrėjau. Aiti, na.